Labadiena, sveiki. Šiandien video bus apie aviečių sodinimą. Kaip sodinti avietės, kokias eilės pasirinkti, kaip pasirinkti, kokie atstumai ir kokią pasirinkti techniką. Manau, bus įdomu. Vis puikus metas pasodinti aviečių. Šitos avietės pasodintos iš rudenio. Sodinom kas 30 cm. Matot, čia kas 30 ilgį pasodinta. Čia ne viena eilė, daugiau pasodinta yra eilių. Galima šachmatų tvarka. Kodėl šachmatų tvarka rekomenduoju? Todėl, kad greičiau avietės užimtų savo plotą ir žolės būtų mažiau baisios. Tumus tarp vagų, vat žiūrėkite. Viena vaga, antra vaga. Iš tikrųjų pas mus didžiulis plotis tarp vagų, nes dirbame su didžiuliu traktoriu. Tai mums čia užtenka du kartus važiuotis, tai būtent skaičiuokite. Vat. Vienas centras vagos, antras centras vagos. Žinokit, avietės nuo pačio centro tikrai jums paauks pusę metro. Plius dar pasvirimas, tai skaičiuokit, kad į vieną pusę jum pati avietė eis apie 60 cm, 70 gali net. Tai vat, ir iš kitos pusės nuo centro eis 60-70 cm. Tada pasiskaičiuokit, jeigu didesni plotai, tai vis tiek, nu nežinau, per vieną kartą, irgi galima daryti per vieną kartą, kad vienas važiavimas būtų. Tik neužmirškite, kad avietės turi tokią tendenciją, jeigu nerištė, jos virsta į šonus, tai jums užims daugiau vietos ir paskui su traktoriu bus sunku pravažiuoti. Tai tikrai paskaičiuokit, koks tai bus traktorius, mažesnis, didesnis, rekomenduoju. Dabar atkreipkite dėmesį, va, matote vaga, nėra tiek labai daug stiebų, čia stiebai nenupjauti ir matote, yra pakankamai nemažai žolių. Tai va šitos žolės nori avietės išstumti ir jos iš karto nespėjo susiformuoti stipriai ir dėl to vat žolė, matot, intensyviai lipa. Tuoj parodysiu kitą vagą ir pamatysite, kaip aviečių didesnis kiekis jau nebeduoda žolėms tiesiog stumti jų iš vagos. Pradžiau vagą, matėte retesnės avietės, kiek buvo žolių, o čia žiūrėkite, dabar tankesnės avietės ir praktiškai žolių nėra. Įsivaizduojat kaip? Koks skirtumas? Va, žiūrėkit, tankios avietės ir žolių nėra, todėl reikia stengtis pirmais metais, kad kuo išauginti avietės greičiau ir tada jau žolės tiesiog yra nebaisios iš šonų, tai tais, va, kiek va profrizuojate ir pjausite, nežinau, čia jau jūsų pasirinkimas, mes truputį iš krašto frizuojame, nes duodam šaknim oro, tai labai padeda. Ir vat matot, ką reiškia, kai dideli geri krūmai greitai užauga ir vat žolės jau realiai nebebaisios. Vat įsivaizduokit, kokio aukščio krūmai, jie dar nenupjauti. Tai vat koks skirtumas. Ėmėsi renkantis vagas. Jeigu, sakysim, sodinsite savo darže, tai vat įsivaizduokit didelę vietę. Vat matot, jinai yra pasvirusi. Taip? Tai vat patys pasigalvokite, jeigu rankiniu būdu ravėsite savo darže, kad galėtumėt praeiti. Aišku, galėsite pasisiaurinti, bet pasidarykit tarpą, kad būtų patogu, nes ir norėsite su sekatorium prakarpyti, kur per tankiai. Tikrai norėsite šitos dalykus. O kas sodinsit didesnės vagas, tai vat žiūrėkite. Labai smarkiai pasiskaičiuokit iš anksto, su kokiu traktoriu ar motobloku, su kuo aptarnausite. Vat. Avietės pasvirs plius, pasiskaičiuokit šitą atstumą. Gera žemė, derlinga, avietėms patiks, tikrai jis bus palanki, tai avietės jau antrais metais stipriai susiformuos, žiūrėkite, kokį plotį susiformuoja. Puikiai pačio save apsaugo nuo žolių, tada puikiai net vieną kitai padaro ir apsaugo ir nuo saulės, išlaiko daugiau drėgmės, nes jos jau suformuoja, reikit, kokią puikią eilę. Ir iš tokios eilės jau tikrai galite tikėtis neblogų rezultatų.
Taip, pagal šiuos metus, koks pavasaris, tai pats tinkamiausias metas sodinti avietės, manyčiau, bus kovo pabaiga, balandžio pradžia. Pavasaris ne taip jau greitai ir atskuba, nes žemė dar nesušilusi. Vat tiek informacijos jums. Draugai, malonu, kad žiūrėjote. Ačiū už dėmesį, patiko, prašom pasidalinti, gero sodinimo ir viso geriausio. Iki.